Minint steigiamojo Seimo susirinkimo dieną, pirmosios nuolatinės 1922 metų konstitucijos paskelbimo 95-asias metinės ir 1992 metų konstitucijos 25-asias metinės, bei pasitinkant valstybės atkūrimo ir artėjantį modernio Lietuvos parlamentarizmo šimtmečius. Seime apžvelgta Lietuvos konstitucijos raida, atverta paroda, kurioje eksponuojamos istorinės fotografijos ir dokumentai. Steigiamasis Seimas minimas 1917 metų rugsėjo 18-23 dienos Lietuvių konferencijos susirinkusios Vilniuje ir išrinkusios Lietuvos tarybą rezoliucijoje. Jam 1918 metų vasario 16-osios Lietuvos nepriklausomybės aktas numatė ypatingą vaidmenį – nustatyti galutinius Lietuvos valstybės pamatus. Šią užduotį steigiamasis Seimas įgyvendino 1922 metais rugpjūčio pirmą dieną priėmęs pirmąją nuolatinę Lietuvos valstybės konstituciją. Turime labai padėkoti žmonėm, istorikam, kurie rūpinasi nuolat mūsų atmintimi, mūsų žinojimu, mūsų perdavimu tai kartai, kurie galbūt mažiau žino ir ateity turės daugiau žinoti. Mes turime padėkoti tiem, kas suteikė galimybę šiai parodai atsirasti čia. Tai yra suteikė nuotraukas, suteikė informaciją, aktus ir visus tuos kitus dalykus. Ir turiu turbūt pasakyti tokią gerą žinią, galbūt kada tai taps pirmieji tie, kas išsiveš tą parodą iš čia, kai ji nustos būti eksponuojama Seime ir ta paroda galės keliauti per mokyklas, per rajonus, per įvairias organizacijas, ten, kur bus pageidavimas. Anot istoriko Algimanto Kasparavičiaus, 1922 metų konstitucijos kūrėjai, pavyzdžiui, Petras Leonas, Mykolas Riomeris ar kiti, kurių prisiminimus vartytume, nors ir suvokė, kad ši konstitucija yra pirmas svarbus laiptelis, pagrindas žengiant į valstybingumą, į teisinę valstybę, vis dėlto kukliai vertino savo darbą ir net neįsivaizdavo, kaip ilgai ši konstitucija Lietuvai tarnaus. Lietuvos konstitucijos nuo pat 1918 metų, vasario 16, iki 22 metų, kol buvo priimta jo pagrindinė, nuolatinė Lietuvos Respublikos demokratinė konstitucija, iš esmės buvo lietuviško valstybingumo nervas, suteikęs juridinį turinį visai pirmai Lietuvos Respublikai. Ir būtent tas nervas reguliavo visas Respublikos valdžias, visas jos gyvenimo sritis. Kaip teigia parodos rengėjai, Lietuvos konstitucinės teisės ekspertai ne kartą konstatavo pirmosios nuolatinės konstitucijos demokratiškumą. Joje įtvirtinti demokratiniai valstybės santvarkos pagrindai, politinis pliuralizmas, nuostatos dėl pamatinių asmens teisių ir laisvių, randama ir tiesioginės demokratijos elementų, piliečių įstatymo iniciatyvos teisė. Šioje konstitucijoje nustatytas konstitucijos viršenybės principas, kuris teisės viešpatavimui kaip konstituciniai vertybei teikė ypatingą reikšmę. Būtent 1922 metų konstitucijoje pirmą kartą nustatyta, kad ne tik Seimas ir vyriausybė, bet ir teismas yra valstybės valdžios vykdytojas. Kad konstitucijos rašomos ne vienai valandai ir turbūt, ar galbūt ne vienai gyventojų kartai, ir iš tikrųjų taip nutiko, kad ta nuolatinė turėjusi būti konstitucija nebuvo tokia ilgamžė ir 26 metų perversmas gruodžio 17 dieną, vėliau Seimo paleidimas 27 metų balandžio 12, nutraukė tos konstitucijos tradiciją. Tačiau galbūt galima žiūrėti į tą dalyką, į tą Riomerio citatą šiek tiek plačiau, kad tai buvo tam tikra tradicija, tam tikras vektorius, tam tikras idealas, kuris, iš tikrųjų išliko 20-ame amžiuje tikrai ne vieną valandą ir ne vienos kartos mintyse, galvose. Parodos eksponatai liudija ir pagarbos konstitucijai idėja. Pavyzdžiui, valstybės tarnautojų karių priesaikas konstitucijai ir valstybei, kaip ir 1925 metų švenčių ir poilsio įstatymas, kurio konstitucijos diena paskelbta viena iš valstybės švenčių – nedarbo diena.